Antra atkovoti kamuoliai 11-3. Pagal šį žaidimo komponentą Prienų komanda atrodo geriau. Tarvydas, kuriame ir Lukošiūnas, ir Lietavičius, ir Keisi. Lendylas tikrai neblogiausia Juventus kandidatūra mesti tritaškį metimą. O čia Skotas, Tarvydas. Aukšta trajektorija, po to Radzevičių. Tarvydas atakuoja per Kalaidzakį ir 5 sekundės, Šulskis reiks atakuoti pačiam. Ne, Tarvydas šokdina Uliacką, visiškai laisvas atlieka metimą Darius Tarvydas. Stebėjo situaciją. Štai dabar Gygos užtvara Crawfordui. Tarvydas likus 3 sekundės meta iš toli. Išlyginti rezultatą. Na dabar toks įdomus. Penketas, Sabeckis ir Keras Krisa yra aikštėje, o čia dar vienas tolimas metimas. Ir tik varžovus dabar svečiai. Sutrukdyta ataka bus 5 sekundės atakai. Tarvydas iš labai toli nuo kamulio. Kairys Jucika. Siūlėsi Julius. Na kairį iš priekio net nereikia išeiti, jis nėra žemesnis už varžovą. Net ir būdamas nepilnos sudėties, net ir žaisdamas prieš tikrai neblogos sportinės formos varžovą, pilnos sudėties varžovą. Baudos aikštelės linijos ir turi spėt nusileis po lenta. Tarvydas. Perlaikytas kamuolys, priverstinis, Dariaus metimas taiklų. Beje, grįžtant prie studelio Karaliaus Mindaugo taurės, noriu priminti, kad vasario 15-16 dienomis Klaipėdoje vyks Karaliaus. Na bet kas iš to, jeigu nepavyks iškovoti pergalės čia. Aišku, laiko dar yra, Tarvydas iš toli mėgsta tą tašką. Skučas Runkauskui, šis į kraštą, Tarvydas 3 tolimus metimus šiandien pataikė, pataiko. Galiauskas mąstė apie NKL, atsirado vieta Nevėžyje ir tai tik į gerą. Išėjo krepšininkui Tarvydo. Giga turi 4 pražangas. Ir klysta Žalgiris, Darius Tarvydas pasileidžia į priekį. Udras meta iš toli. Mėgsta atakuoti ir iš toliu Udras, dabar jau Tarvydas. Visą dieną tik bauda jis pataiko. 6 taškai skiria komandas ir turbūt jau paskutinė svečių ekipos ataka, Darius Tarvydas. Čia kamuolys atšoka, lieka prieš Dešilcą, čia nugarai krepšį, žinoma, gali žaisti. Gerai gynėsi Dešilcas, bet nelabai ir kaip pataikė. Na, 2 iš 5 nėra prastas pataikymas, bet žinoma, mažai. Labai meta, čia Tarvydas ir taškų zonos Crawfordas. 5 sekundės lieka, Tarvydas gera akimo raito gynybą. Taškus pelnė Jucikas ir Ignas Vaikus. Tarvydas. Žygiavo Juventuso sirgaliai į areną. Tokiam labai santūriai įžeidžiančiom, tačiau faktas lieka. Ir tos 3 asmeninės pražangos greičiausiai reiškia, jog aikštėje Jomanto iki ilgos asmeniausias. Savo komandoje Vaitkos iš toli puikiai sujudėjo kamuolys Juvės pozicinėje atakoje. Čia Tarvydas. Savo palaikoma Utenos Juventuso komanda. Darius Tarvydas. Puiki Šikšniaus gynyba. Taip pat Tarvydas prieš labutį žais vienas. Ateina Oku, tai nemo. Taip čia nieko nepadarysi. Tarvydas. Agresyviai ir aštriai iki galo. 7 dabar jau 20. Vis dar pieno žvaigždžių naudai. Darius Tarvydas, puiku. Vėl neįvertino čiamą situacijas. Leido Runkauskui, mes laisvam. Čia Darius Tarvydas. Runkauskui derinys. Giga laisvas. Viskas puikiai. Viskas puikiai. Pašaptino varžovą. Perdamas Pukėvičiui, kiek netikslus kamuolys Runkauskų rankose. Juve metas į greitą puolimą. Geras Šulskio perdavimas. Sekundžių savo atakai turi Juve. Crawfordas, sudėtingas metimas. Lipa į medį, čia pasisekė. Vienas taškas. Na, o Ignas Vaitkus toliau švaisto metimus pro šalį. Visus 3 prametė. Dabar taip pat neabejoju, jog visi, kurie nusprendė šeštadienio vakarą praleisti su šiom BetSafe LKL rungtynėm, kurias pristato Charlie Pizza. Ir komandai paprasčiau. Esant pirmai progai pasitaikęs iš karto atakuot krepšiai, ar iš tolimo, ar iš vidutinio nuotolio. Juventus Raito metimas šį kartą per stiprus. Galima bėgti, Raitas atsiliko, tą ir daro šeimininkai. Ir dar galėjo būti rezultatyvus perdavimas. Tiesa, šį kartą metimas netaiklus, greitas žaidimas pastaruoju metu. Geriausias Juvės kovotojas dėl kamuolio dirba.
Taip, Gytis Radzevičius suteikia antrąjį šansą. Dabar paties Radzevičiaus metimas iš toli, kuriuos galima paskaityti, paieškoti, kas ką gali aplenkti, kokie įvykiai gali būti numatomi artimiausiose rungtynėse. Tačiau pasipriešinti pralaimėjo Žalgiriui tik 7 taškais. Geisas buvo laisvas ir Peresas priėmė blogą sprendimą. Ir Laiškauskis, mes reikėjo blogį pačiam. Skėšia rankomis Dainius Adomaitis, nekelia nuo solo nieko. Panajotis Kalaidzakis. Čia kaip pučia dabar Laurino.